Treneris, sveikinimai su pergale, buvo rinktinių pertrauka, aišku, nemaža dalis žaidėjų buvo su Lietuvos rinktinė ar su jaunimo rinktinė, bet atrodė šiek tiek šviežesni po tų 2 savaičių, po to tarpo tokios energijos atrodo naujos kažkokios aikštėje, kaip jums vaizdas? Sezono galas, žinot, labai turim daug rungtynių, dar jų likę, tai mums buvo į naudą ta pertraukėlė, turėjom kelias laisvas dienas, kada atsišviežinome, truputį jėgas atgavome, tai plius turėjom kontrolinės rungtynės, tai kas mums irgi padėjo palaikyti tą ritmą, tokį varžybinį, manau, tas ir leido šiandien pradėti rungtynės gan gerai. Varžovas truputį nustebino, pakeitęs įsidėstymą, ruošėmės prieš truputį kitokį jų žaidimą, bet teko prisitaikyti ir džiaugiuosi, kad pavyko laimėti. Daug smūgių, daug sukurtų situacijų, ne viską, aišku, pavyko realizuoti, bet pavyko išprovokuoti varžovų klaidas, kai kurios iš esmės buvo esminės, tai kiek ir tai palengvino žaidimą. Na, čia mūsų paskutinės, bijau sumeluoti, 5-6 rungtynės tokia kaip ir problema, neįmušam įvarčių, neišnaudojam gerų galimybių įmušti, nors susikuriam tikrai nemažai, tai dirbame ties tuo ir norime tai pagerinti, bet kaip matėm šiandien irgi turėjom nemažai momentų, kada galėjome sudaryti greičiau rungtynės. Tai dar liko 4 rungtynės ir bandysime ties tuo dirbti. O tas klaidas nuolat stengiamės provokuoti, tai kartais pavyksta daugiau, kartais pavyksta mažiau. Šiandien nemažai tikrai išprovokavom, nemažai varžovų suklydo, iš ko ir susidarė tos pavojingos progos įmušti įvartį. Dabar esat kaip ir savo likimo kalviai, kaip ir ne savo. Rytoj žaidžia Hegelman, galbūt šansas nėra didelis, bet yra šansas, jog pralaimėjus tampa čempionais. Tai rytoj ar bus kažkoks bendras gal stebėjimas rungtynių, ar ramiai ruošitės trečiadienio rungtynėms su Vilniaus Žalgiriu? Ruošimės ramiai rungtynėm. Gerai, kad šiandien žaidėm, Žalgiris ryt žaidžia, tai pažiūrėsim rungtynės ramiai. Žaidėm, sakiau, Rūbinai, dar mums liko 4 rungtynės, sezonas baigsis lapkričio 8, stengsimės tai padaryti garbingai iki pat pabaigos, tai kad kovoti dėl kiekvienos pergalės, dėl 3 taškų kiekvienose rungtynėse, tai nieko nešvenčiam, nieko nesidžiaugiam, žinot, labai smagu, kad turim ir visą situaciją turim savo rankose, galim kontroliuoti, tai tas labai džiugina. Tai ruošimės, žinot, su Vilniaus Žalgiriu visada būna įdomios rungtynės, svarbios rungtynės ir tokį truputį kito dėmesio pareikalauja. Tai stengsimės ir ruošimės joms. Ačiū.